Sveiki, kolegos. Sveiki visi žiūrintys laidelę Žvejo kelias su Richardu per Rinį televiziją. Šiandieną, kaip jau suprantate, atvykome į Skrivytę, antrą betoninę krantinę. Sąlygos labai ekstremalios, vėjas baisulinis, apsiniaukė, lyja, purškia, žodžiu. Nieko nepadarysi, su oro nepakovosi. Galime tik apsišarvoti rūbais nuo lietaus. Užsistatyti skėčiais, dar kažkom tai. Na, vienu žodžiu, sėsim, bandysim, žvejosim, gaudysim. Kas pavyks, pamatysite eigoje. Skrivytė visada turi žuvies. Vieną kartą kas, kitą kartą kas. Na, manyčiau, šiandieną turbūt dominos gal plakis, koja, karšiai vienas kitas. Būna, aišku, stebuklų, būna atsistoja, čia nais stulpų stovi. Poplia, kaip tik išėjimą mačiau karšių ir gero. Pumpt. Nu, žodžiu, pradedam maišyti jaukus, čiumpam grėbėm ir žvejojam. Taip, naudosiu natūralią melasą. Melasą tinka visai žuviai realiai. Mėlė ją čia ir karšiai, ir plakiai, kas tik, nu, baisiai tiršta. Pradžiai svarbiausia gerai sumaišyti melasą. Naudosiu štai tokį stilo firmos karšinį saldiklį, sakyčiau, tai labai labai saldus dalykėlis, žiauriai saldus ir žiauriai kvapnus. Iš karto pilu su melasa, maišau, dadedu vandenuko truputėlį. Svarbiausia yra gerai išmaišyti melasą, pradžiai. Jauką naudosiu Professional serijos stilo, taipogi juodas specialus, kaip čia bent jau rašo. Pagardinsiu kanapėmis, sausomis, ant kilogramo dedu pusę pakelio. Ir fluorescenciniai džiuvėsėliai. Šiuo atveju dadėjau mažiau negu pusę pakelio, anksčiau buvo likęs toksai. Jeigu pastebėjote, užklijuotą su lipnė juostelė, visada naudoju dažytojų naudojamą lipnę juostelę. Labai patogu, kada jūs naudojate po pusę jauką, sakykime, pusę kilogramo paimėte, praplėšėte, suviniojate. Nu, jis būna dažniausiai atsidaro, išbyra tašiai mašinai, žodžiu, nepatogu. Paimėt juostelę, apviniojate, taukš, viskas. Jokių problemų. Nei kvapas išeis, nei išbėrėjęs. Vienu žodžiu, saugiai, tvarkingai parsivešite namo, panaudosite sekantį kartą. Naudokitės, labai paprastas dalykas, kaip kapeikas kainuoja, žodžiu, tikrai vertas dėmesio. Maišom toliau. Duodame jaukams pastovėti truputėlį, pirmas brinkinimas padarytas, paskui dapilsim vandenuką, dar kartelį prasibrinkinsime. Eisim žvejot, gal ką pagausim. Sąlygos ekstremalios, bet įvam daiktus, einam gaudom. Einam žvejot. Opa. Brangos kolegos, kadangi šiandien didžiulis vėjas, mikrofonas pas mane nėra labai stiprus,
kad atlaikytų tokį baisų vėją, taip kad iš karto atsiprašau truputėlį, jeigu bus kažkokių nesklandumų su garsu, kažkokių tai užputimų, tokia nu, keistų papildomų dalykėlių, žodžiu, nekaltinkit manęs, kaltinkit vėją. Ne super profesionali aparatūra, tokia, kad galėčiau per baisulinius uraganus, per vėjus filmuoti, žodžiu, darysim taip, kaip gausis. Uhu, vėjelis. Nu ką. Darom startinį užšėrimą. Reikia duot žuvytėj truputėlį pavalgyti. Šėryklas nėra didelės. Kaip matote, nu, ne, ir ne pačios mažiausios. Žodžiu, esmė, skirvytėj šiuo metu laiku, ar jūs toli mesite, kuo toliau mesite, ta prasme, išbandžiau aš 250 ir 210 ir 150 gramų. Viską neša, kol atsirėmė į taip vadinamą brovkę. Taip, kad nėra jokio tikslo gaudyti su dideliam žeryklam, duosi dabar 70 gramų, labai komfortiškai, su tokiu kotu, ilgesniu 390 ilgio, pintukas 0,10. Ryte 6000, daivas. Ir ką, žvėjo pakankamai komfortabiliai, sakyčiau, jei nebūtų, būtų geriau. Šeriamės. Šiandieną dar truputėlį norėčiau pratesti mintį. Praeitą kartą, praeitoje laidoje kalbėjome apie šok lyderius. Tai va šiandien labai akivaizdus yra įrodymas pas mane. Šiuo momentu turiu užsivyniojęs ilgą šok lyderį ant koto. Tai yra per du koto ilgius ir du kartus apvyniojęs mazgą įvyniojęs į rytę. Šiuo atveju srovė neša visokį šlamštą. Ta prasme, visokios mikro žolės, mikro detalės kaupiasi, renkasi ant mazgo ir man tiesiog nepraeina per šitos, per žiedelius. Tam, kad nesulaužyti viršūnėlės, tą dalyką galima lengvai labai išspręsti, reikia sumažinti šok lyderį. Šiuo momentu aš jį tiesiog tą patį šoką paimsiu, nukirpsiu, sutrumpinsiu, padarysiu metro ilgio ir tiesiog nedatempinėsiu mazgelio iki žiedelio. Gaudysim taip, o ką darysim? Vienu žodžiu, visada galima iš išeities įsisukti. Žuvis nėra stambi, jeigu atsiras stambesnė žuvis, tiesiog užsidėsiu papildomai gumos gabalėlį, taip vadinamą feeder gumą. Šitaip pasistengsime išvedžioti stambesnę žuvį. Nu, bet kol kas galim gaudyti paprastai, su trumpu šoku. Žodžiu, gaudam toliau. Nu, sąlygos nesuperinės ant tokio vėjo viską perišinėti, bet mes po truputėlį, manau, tą problemą įveiksim. Mazgas ryšiamas nebe pirmą kartą. Padrėkino. Paprastas būdas, paprasčiausias. Pasiliojam, padrėkinam, šitaip sako, nu, bent jau žmonės kalba profesionalai, kad taip reikia. Darom ir mes. Galus nusikarpom, nepaliekam ilgų ūsų. Viskas. Šokas metrinis. Sistemėlė išlygo tą patį, žvejojant toliau. Startuoju visada nuo standarto, 12 numerio 0,12 mm storio pavadėlis, 12 numerio kabliukas. Bandysime nuo metrinių pradėti. Žiūrėsim, ar taip gerai. Teorija tokia, kad jūsų jaukas
palės rovė nueina ir žuvelė stovi ant to šleifo, taip kad su ilgesniu pavedžiu jūs ją greičiau pasieksite. Čia teorija, o praktika būna kitaip. Nu, išsibandysim, sužinosim. Pirmoji žuvys, ganėtinai nedidelis plakis, dvi musės lervos, kibimas labai greitas. Ople, nuputė sieta. Pabandysim truputėlį pastambinti masalus, uždėsime 4 musės lervas, galbūt užkysim didesnis plakis. A, toksai jau plakis. Einam taisyti sietą. Kaip matėte, apačioje uždėjau svorį, plaktuką, nes neįmanoma, taip kelia sietą nuo dugno. Reikia greitai gaudyti žuvies, kad svorį susidarytų, kad nebetemtų. Opa, kibimas. Na va, kai būna, kai ypatingai įsitraukti sietuką. Paprašiau pas kolegą, kad padėtų, padėjo, sulaužė kotą. Žodžiu, vėl aš kaltas likau. Nieko, dabar trauksim savo, susirinksime. Šiaip, šiuo momentu skirvytėje negalima žvejoti karšių. Tiksliau sakant, draudimas karšiams, jų imti negalima. Jeigu pagavote netyčia, arba tyčia, turite būtinai paleisti, kad nebūtų problemų su gamtos apsauga. Nu tai va. Bet pasirodo, jie čia kimba, šiaip nelabai iš jo tikėjausi. Plakiai kojos, vieną kitą koją, tiksliau sakant, pagrindas plakis. Bet, kadangi jų čia yra, trauksime saugiai su sieteliu ir paleisime. Einam ką, toliau žvejoti, dabar jau normaliai pasiruošim.
Dienelį į pabaigą, kolegos. Pažvejojom, gana normaliai. Žuvies daug, pagrindas, aišku, smulki. Dominuoja plakis, papuola motininių kaukuojų. Vienas kitas karšis prašoka. Žodžiu, šių metų laiku tai yra normalus kirvytė. Prašau nepamiršti, kad šiuo momentu yra draudimas Nemuno deltos regioniniam parke. Pagavus karšį reikia būtinai paleisti. Visą kitą žuvį galite imti. Tai aišku, pagal nustatytos normas, Nemunas deltos regioniniam parke galima imti 7 kg, visą 5, o čia 7. Truputėlį daugiau, nežinau, kodėl, galbūt dėl to, kad žuvies daugiau, sunku pasakyti. Na, jūs mėg, kad tikrai pažvėjom, pakeifavom, pasitreniravom. Rytoj čia bus, tikliau sakant, šį savaitgalį, čia nais bus varžybos, kurias organizuoja klubas Tinca, pavasario taurė. Bandysim sudalyvauti, treniruotė parodė, kad žuvies yra, smagu. Kaip aš sakau, jeigu niekur nelaimėsim, tai bent pažvėjosim žmoniškai. Kągi, kolegos, iki kitų susitikimų. Susimatysim lygiai po savaitės. Nežvydo jums neodegos.